kaip tik laiko atsikėliau, nes ten atvažiavo kažkoks žmogus. Nesuprantu, ką jis ten daro, bet šunį paleido, užkripti dar galvojau, gal aš šitam plotę dar megot. Bet nusprendžiau pasirinkti kairę pusę. Viskas, važiuojame į Makedoniją. Pats tas. Oi. Tai gerai, kad aš nestačiau palapinės dar va čionai. O čionai nuo kelio nesimato naktį. Tikrai nesimato. Aišku, ir te jau sakau, gerai, kad ankstyva. Viskas gerai. Pamiegojau. Tik atvėso, kad dabar. Nes aukštokas žolės. Tai vat naktį taip ir suradau vietą nakvynei. Yra takelis, tai ne, gatvė reikia eiti. Važiavau miestu ir va sieną. Nemokamai gavau kovas, sakau, ar galima atsiskaityti, kad ir nesako, ne, bet taip, nu, ne, ženkų kalbą susikalbėjom, sako, ko tu nori, sakau, kovas, sako, sėsk tik tai, eik tu savo, nu, Balkanų žmonių gerumas mane nustebino. Ir vandenų kada. Žodžiu, yra internetas. Širšės kruzdėlės ten, kur limpa. Kadangi pas mane buvo įpilta ir fantas. Laipsniai dabar. Šiandien pasieksiu sostinę ir vėl ant vakaro. Nu ir vėl reikia kažko. Ir man rekomendavo vakar tas žmogus, kuris sutikau keliautojas, o šitą būtent hostelį, tai dabar žiūriu 14 eurų nakčiai. Bet šiaip yra vat ir už 7 eurus, 8 eurus, 9. Vis tiek viską reikia pasikrauti vėl. Technika labai greitai eina šioj kelionį, nes mano telefono baterija viena labai nelaiko. Ir ištisai ant laido. Reikėjo pasikeisti baterijką. Dabar turiu daugiau problemų. We'll be right back.
Kol kas matosi, kad Makedonijoje tikrai mažiau turistų. Opa. Važiuo. Visą rytą į kalną. Kas čia? Nieko. Palei upę atstumas jau realiai nuo pat ryto. Tai atrodo labai ilgai važiuoju. Nelabai ir vaizdai keičias. Turiu sūrą suvalgysiu, nes čia matau dar kažkur apie 18 km bus. Tai reikia pasistiprinti. Visą laiką minkojom kilt. Tai reikia daryti pertraukas. O, nu, tu atsisėsiu man tą akmens. Hello? Yeah? Ah? Na, ne. Nein, ich brauche gar nichts. Ja. Na, I'm just... Ah? Говоришь по-русски? А-а. For me it's better English, but... Okay, we can speak in English. Yeah. You are with GoPro, you're enjoying maximally in my... Uh-huh. Yeah. Oh, I like this. Everywhere. But why Litauish flag? Because I'm from Lithuania. I have Daivaras, my best friend, Litauish. Really? Really, believe me, in work, in Deutschland, we are back together. Ah, could and be. I like Litauish, always have the best time with. Tikau Albanietį, kuris gyvena Vokietijoje, bet taip pat turi namus ir Makedonijoje. Tai sakė, kad nepasitikė labai makedoniečiais, ypač Skopje. Pusė 12. Kaip matot, vis dar kyla. Tai nutikiuosi antros dienos pusėj leisęs vien. Tai jau 4 valandas, jei nedaugiau jau tiesiog va. Vienintelis geras dalykas – pavėsis. Ir aš kilo jau kokį 30 ir nedaugiau kilometrų. Wow! Ieškau kranto prie šito ežero, bet žiūriu, kad toliau tai nebus, reikia suktis atgal. Kilometrą nuvažiavau. Reikia apsisukti, kad išsimaudyti, nes vėliau jau nebus niekur link Skopje. Važiuoju iš dešinės gal pusės. Labiau atrodo prieinamas krantas nei kairiai. Čia bus gerai. Einam, lendam. Jūs įsivaizduojat, jau norėjau eit maudytis ir vietinis sako stop, stop, stop. Ar plauksi giliai? Sakau, ne. Sakau, o kas? Ir aiškiai sunkiai angliškai kalbėjo, bet supratau, sako, labai pavojinga. Čia sako, kas met nuskęsta po keletą žmonių. Tai ir jūs žinokit, kad atsargiai.
greito. Bet einam į lysim greito. Vandenukas nėra šiltas, bet labai gerai atsigaivint. Kaipgi neįsimaudė tokiam vandenį, kai jau važiuoji čia pro šalį, tai čia jau būtina. Tik dabar leidžias, tik dabar. Alo, iki Skopės liko apie 60 km, pusę kelio nuvažiavau ir dabar turėtų būti nuokalnė, daugiau, mažiau.